You can dip your finger in the oil, sesame oil or some other oil, and just apply little oil in the nose. Kad jūsų nosis būtų sveika, jums tiesiog labai paprasta merkti pirštai sezamo aliejų arba tiesiog kitą aliejų ir patepti jo. And apply little oil in the ears. Ir šiek tiek patepti ausis. So then bacterias will not enter into your nose and into your ears. Ir tada bakterijos nepasieks jūsų nosies ir ausų. And also very nice to apply little oil in the navel area. Ir patepti šiek tiek aliejaus į bambą. Bambi? Yeah. Apply little oil in the bum. So this is very nice point, because if you apply oil here, this will nourish all the body. Todėl kad jeigu jūs patepsite bambą aliejumi, tai tiesiog tai paveiks visą kūną. So this is what you can do. And one more technique, if not every day, maybe two times in a week you can do. Take 1 tablespoon of sesame oil or good quality sunflower oil, put it in your mouth and move it around. Just move. At least twice a week. Mažiausiai 2 kartus per savaitę paimkite šaukštą aliejaus, ar tai būtų sezamo aliejus, ar tai būtų saulėgražo aliejus, ir tiesiog praskalaukite juo burną. This you can do in the morning before you brush your teeth. Tai jūs galite padaryti rytais prieš plaunant dantis. And don't drink this oil. It is very poisonous because it cleanses all the garbage from the lymphatic system. So don't drink. Don't drink it. Tik neprarykite to aliejaus. Just move it in your mouth for 1 minute, 2 minutes, as long as you can, and then throw it out. Taigi tiesiog praskalaukite jo burną minutę ar dvi, kiek jums tai išeina, ir išspjaukite. Okay? Ar gerai? And also, this throat is very important area, because in the throat, in the night time when we sleep, usually there is mucus deposited here. So take some warm water and do some gargling, you know, and clean. Taigi gerklė mums taip pat labai svarbi, dėl to paimkite tiesiog šviežio vandens ir praskalaukite gerklę ir išspjaukite. Many people have diseases because they have a lot of mucus in the throat, and this mucus goes into the lungs, it can go into your digestive tract, or it can deposit here and have many different kind of diseases originate from that. Dauguma žmonių serga, nes jų gerklėje susikaupia daug gleivių ir jos eina toliau į organizmą, ir tai užkrečia kitus organus. Dėl to turi labai nesveika ir gerai skalauti gerklę. So, the rule number 3, wash your 5 senses every day. Taigi, trečioji taisyklė yra valyti savo pojūčius kiekvieną dieną. If you can find good quality rose water, it's also very good for eyes. You can put in the eyes once in a day some rose water. Rose water? Jeigu jums pavyktų atrasti rožių vandens, tai jums labai būtų gerai, jeigu jūs įlašintumėte jo akis, ir taip pat gerai put in the eyes. Okay. Įlašinti akis rožių vanduo. Or for the ears also, I give you a very nice recipe. You can write down. Take about 1 teaspoonful garlic, fresh garlic chopped into small pieces. Aš jums dabar pasakysiu receptą dėl ausų, tai užsirašykite. Tai būtų vienas šaukštas valgomasis sukapoto šviežio česnako. And cook this in about 50 milliliter of sesame oil. Just on a very slow fire, cook it nicely. Ir jūs tiesiog ir jūs virkite jį naudodami kokį 15 ml sezamo aliejaus, ir ant mažos ugnies tiesiog leiskite pavirti. 50 ml, right? 50 ml. 50, atsiprašau, mano klaida. When this is cooked, then take it off and filter and keep this oil, and maybe once or twice a week put 1 or 2 drops in the ears. Very nice to keep your ears very healthy. Taigi, kai išverda, jūs nukoškite tą aliejų, ir kiek minučių? How many minutes you cook? How
2-3 minutes when it becomes dark, you know, it's like black. 2-3 minutės, kol patamsėja. But fire should be very slow. Bet ugnis turi būti labai maža. Ir jūs nukoškite tą aliejų ir du kartus kažkurį savaitę įlašinkite po lašelį ir du į ausis. How it's going to help? It is going to keep your hearing will be very nice, and many people have this, you know, tinnitus, some noise in the head, or they cannot sleep properly, many ways, because it goes and nourishes the nerves, inner nerves of the ear, which is taking it into the head. So it is nourishing the ears. Taigi padės jūsų klausai, jūs girdėsite dar geriau ir netgi padės tiems, kurie sunkiai miega naktį, nes tai įtakoja nervus ir jisai valo jos ir eina į gilumą. Understand?